ką čia, pirmiausia, reikia pasveikinti Žalgirį. Manau, visiems aišku, Žalgiris yra tikrai kito lygio komanda ir jie tikrai mus matos įvertinti ir nuo pradžių mūsų išmušytas, kaip sakant, fizinis krepšinis. Pas mus rotacija maža buvo. Pradžioje dar tas visas žaidimas klausėsi antroje pusėje. Jie tiesiog perlaužė ir pelnytai nugalėjo. Čia taip trumpai bus. Viskas aišku. Ačiū. Vytenė, ar galima sakyti, kad komanda gana anksti savotiškai nuleido rankas galvodama apie rytojaus rungtynės? Nu, žinot, Žalgirį, kai paleidė 20 taškų, kažką svajoti jau yra turbūt nerealu. O dar žiūrint, kad tos varžybos rytoj palyginus anksti ir atsistatyti laiko nėra per daugiausia, tai aš manau, tą tikrai mes ir padarėm. Nes, nu, ar gauti 10 taškų ir išnaudoti visas jėgas, ar truputį gal pasilikti rytoj? Matysim, gal kiek čia turi rytoj liko, tai jeigu tikiuosi, kad liko nemažai. Labas vakaras visiems. Aš kaip sakiau, noriu pasikartot, kad Prienam, aš manau, patekimas į tą ketvertuką jau buvo tikrai laimėjimas, nes vėl susidarė tokią situaciją, matot, ir kitos komandose yra, bet pas mus labai sunki situacija, žaidžia realiai 3-4 žaidėjai, kurie yra tokio lygio. O šiandien ką? Nu, šiandien mes važiavom, aišku, kautis. Kažkaip, kad nors kažkiek, vat pradžią, manau, kažkiek tai gavosi tą kovą. Pirmą kėlinį, paskui aiškiai matėsi, kad Žalgiris buvo nusiteikęs, kaip Vaitenis sakė, rimtai, nenorėjo jis jo kauti ir ten pasilikti kažko tai galutiniam kėliniui ar kam. Ir mes tą pamatę, turbūt visiems irgi parodėm, kad mes kažkiek su tuo susitaikėm.